Lietuvoje su oficialiu vizitu lankėsi Airijos prezidentas Michaelas Higginsas ir jo sutuoktinė Sabina Higgins. Su prezidentu ir pirmąja Airijos ponia susitikęs Seimo pirmininkas Viktoras Pranckietis pabrėžė bendradarbiavimo tarp Lietuvos ir Airijos mokslo ir studijų institucijų svarbą. Į Seimą atvykstantis Michaelas Higginsas yra devintasis Airijos prezidentas. Ne tik politikas, valstybės veikėjas, bet poetas ir rašytojas, akademikas, pirmasis Airijos kultūros ir menų ministras. Susitikime pabrėžiamas glaudus šalių parlamentinis bendradarbiavimas. Abiejų šalių parlamentuose susikūrė draugystės grupės, aktyviai bendrauja parlamentų komitetai. Airija, kaip ir Lietuva, orientuojasi į inovatyvių, aukštą pridėtinę vertę kuriančių sektorių plėtrą, užsimesga bendradarbiavimas gyvybės mokslo srityse. Biotechnologijų srityje Lietuva pasaulyje užima labai aukštą 16 vietą. Seimo pirmininko Viktoro Pranckiečio teigimu reikėtų plėtoti bendradarbiavimą tarp Lietuvos ir Airijos universitetų. Abiejų šalių aukštosios mokyklos pastaraisiais metais užmezgė naujas partnerystes. Siekiant pasinaudoti ES programų galimybėmis reikalingas glaudesnis Lietuvos ir Airijos mokslo bei studijų institucijų bendradarbiavimas. Tikimasi, kad tai paskatins daugiau abiejų šalių studentų atvykti studijuoti į Lietuvą ir Airiją per Erasmus programą. Susitikime taip pat aptarimi svarbiausi Brexit derybų klausimai bei diskusijos dėl naujojo Europos Sąjungos daugiamečio biudžeto. Maždaug valandą trukusios viešnagės Seime metu svečiai apžiūrėjo ir sausio 13-osios memorialą šalia Seimo rūmų. Iš viso Lietuvoje Airijos prezidento vizitas truko 2 dienas. Jų metu svečiai suteiktas Kauno Vytauto Didžiojo universiteto garbės daktaro vardas.